Na tai sveiki. Sveikinuosi su jumis iš Švedijos. Pagaliau atplaukiu į Švediją. Jau stoviu 18,5 valandų kelte. Vienas iš pirmutinių, beveik iš pirmutinių lipu į keltą. Tai kelte buvau prieš 6 vakarą. Jo kažkas tai tarp 17-18 valandas. Pakelts išplaukė tik 8 valandą vakarą ir dabar yra lietuviškų laikų 11 valandų 14 minučių ir mes tik dabar atplaukėm į Karlshamną. Stoviu pačiam gale, tai dabar turėsiu laukti, kada visas mašinas išvažiuos, kad galėčiau ir aš išvažiuoti. Tai dar kokią valandą užtruksiu. Kol aš čia išvažiuosiu iš kelto. Naktelė buvo rami. Normaliai viskas. Parplaukėm, be nuotykių, be nieko. Daplaukdamas buvau atsisiuntęs podcastą, tokį dokumentinį, istorinį apie Estoniją keltą. Plaukdams klausiau, kaip tenai skamba, kaip ten kas buvo. Sakau, tikiuosi man tokių cirkų nebus. Tai va, žodžiu, laukiam eilutėj dabar. Išvažiuosi iš keltą, tikiuosi kontrolės nebus, o jeigu bus kontrolė, dar neaišku, kiek laiko reikės, kol praeisiu visą tą kontrolę. Ir važiuosim į Norvegiją. Kažkur apie 600 km iki Ėdos. Norvegija sienas, muitinės, davažiuoti, susitvarkyti muitinę ir važiuoti toliau. Iki iškrovimo yra plius minus 1200 kilometrų, gal apie 1000. Tiksliai negaliu pasakyti, nes šitangi laive esu, tai nelabai GPS gaudai, negaliu pasakyti, kiek tiksliai yra kilometrų. Tai va, žodžiu, pumpuosimės orą, šildysimės arklius ir bandysime po biškį keliauti link Norvegijos. Laukia šilta, buvau vandenį išėjęs. Vieni rūkė, o aš ale grinu oru bandžiau pakvėpuoti. Tai gan šaltas vėjelis pučia, tai tikrai nebus šalta. Dabar ale rodo -11, plius 11, ne -11, jau buvau įpratęs žiemą važinėti, kad šalta. Ne, jau pliusas. Tai va, žodžiu, sėdėm, laukiam, kada pasibaigs čia visas šitas nesąmonės ir galėsime važiuoti link tikslo. Tai va, žodžiu. Judam po biškį, laukiam ir paskui judam. Pagaliau išvažiuojam be 14:12. Nu jo, prastovėjom neblogai, pralaukiam. Kažkieno ratai užsikirtę yra, čiuožė. Kitas išvažiavo su vapšė buratinais po ratais, daužės čia. Po kairę pusę matais puspriekabiai užsikirta ratas, čiuožė. Juodas brūkšnys ir nieks dėmesio nekreip. Šitie važiuoja, nu įdomu. Va, matas eina juodas brūkšnys, čiuožia ratai. Jo, galinė ašis užsikirtas. Vienas ratas užsikirtas. Jį nematą. Į varą.
Taip pabūna. O, atkirto. Pradėjo suktis jam tas ratas. O, kontrolės yra. Tai neblogai jisai čia pakrautas. Dar ir kontrolę dabar reikės atstovėti. Normaliai. Sekas, neaišku, kada pavyks išvažiuoti. Nu jo, ilgai pralaukėm, kada iškeltą paleis. Na dabar reik laukt, kada išvažiuosim mes iš uosto teritorijos. Jėzu, su tais keltais. Baisiau negu baisu. Nu ir vėl laukiam, pralaukiam kelte. Neaišku kiek laiko. Dabar lauksim, kada išvažiuosim iš uosto. Smagu. Labai smagu. Pasisekė. Matyt, atsibodo muitininkam. Tikrintas mašins, pradėjau praleidinėti. Matyt, kažko dar laukia. Nu, iš galo mains, kur važiavo lietuvis, pasiėmė su tintu. Mani praleido. Pusę valandas iškelta išlipus ir kol pravažiavau pro muitinę. Pusę valandas užtruku. Na, pagaliau Švedija jau. Vsio. Minsim dabar link Norvegijos. Dar reikės sustoti degalinį, Saliaras užsipilsim ir judėsim toliau. Bet jau čia link Norvegų, nebetoli Norvegų reikės stoti pilnus bakus vėl užsipilti. Ir šutisim toliau iki Ėdo sienos 644 km. Tai va beveik visa darbo diena. Da į Norvegus įlindus, da kažkiek Norvegijai pavažiuosiu. Tai va žodžiu. Judam. Dabar per visą Švediją barškėsim, miškais, laukais, keliais, po biškį ir turėtumėm davažiuoti iki sienos. Tai va žodžiu, lekiam. Nu pagaliau po visos dienos važiavimo, pagaliau pasiekiau degalinę. Važiuoju jau 6 valandas. Jo, buvau sustojus pauzį, kavelas išgėriau ir vėl toliau važiavau. Toksai nuobodus kelias labai. Ir nieko net ką parodyti. Tai va tik tais viena stotelė va dabar, į kurią sustosiu. Tai bus, kad kūrą užsipilsiu. Daugiau nei pusę baką turiu, tai matyt gal 150 iki 200 litrų telps. O čia žiūri parkingas tuščias, nes čia šiaip tai pastoviai pilnas savaitgalis būdavo. Dabar sekmadienis. Kažkodėl tai tuščia. Čia kažkokie dujų ar kažkokie užpildymai ekologiškam mašinamgi. Eisim kurą užsipilti. Ir paskui dar reikės nueit užmest akį, kaip mano krovinystė atrodo. Neišvirtis nieko. Viskas jam gerai. A nelabai viskas gerai. Ojej, stojam. Sustojam ir einam bandyt kūrą užsipilti. Nu, žodžiu, einam bandyt prisimint PIN kodą.
Aš labai tikiuosi, kad atsiminsiu jį. Nes jeigu ne, atsiėminiu. Antrą kolonėlę ir einam piltis kurą. Opa. Tada susipinsiu tarp šlangų, pardrypsiu, einam pasižiūrėti, kaip atrodo mūsų krovinys. Labai išvartytas, nelabai išvartytas. Gal tiesiog jam nieko nėra nutikę. Gal tiesiog viskas, aišku, viskas labai idealiai. Labai. Dabar tik nenudrypti. Vis normaliai. Reklamos, plasmasijos, vienas langas, kitas langas ir baldai tada eina iki pat priekio. Prikrauta visokių nebūtų dalykų. Čia kolikėra krovinys, nėra ką norėti. O kolikėras krauna visą šlamštą. Ir rinktiniai kroviniai pastoviai būna. Mašina kaip ir vis normaliai. Ratai irgi vietai. Bandom įsipilti. Balta saliara bėga. Bet tipo žieminės turi švedai 136 litras. Ir bandam persimesti šlangą. Jo, užsimušiu aš. 2 kartus neišsiplojau. Ta šlanga užkliūn, tarp kojų susipin. Dievi. Da užstriga, eik tu peka. Och, tu vent. Įsiprūdėta. Dabar kol įsitraukinėjau visas tas šlangas, 100% sustoja bėgti. Ja. Ja, sustoja. Reikia eiti per naują. Na va, jungiau per naują, kad bėgtų. 136 litras telpa į aną baką. Čia tai gali šis, kai 40 litrų tik tilps. Nes beveik pilnas baks. Kokia saliaros kaina nerašo. Nusėt nenori nervinti žmonių. Kiek kas kainuoja. Tai nusipilam kurą. Ir važiuojam toliau link Norvegijos. 150 km liko iki muitinės. Nu, važiuosiu muitinę, susitvarkysiu KGH, pačią muitinę. Dar pavažiuosiu iki 4,5, stosiu, pasidarysiu pauzę ir dar turėsiu 2 valandas. 5 minutes pauzę pasidarysiu ir tada dar turėsiu 2 valandas važiavimą, tai šiandien 10 valandų varysiu maksimumą. Tai kaip ir normaliai bus. Šveic atvažiavo, irgi saliaras piltis. Pasai didelė, ta ilga mašina, Glinamiers 25,25 ilgis pas juos. Oi.
Na va, užtrukam tik 7 minutės užsipilt kūrui. Važiuojam toliau. Kurį užsipylėm. Pilni bakai. Nepažiūrėjau kiek. Šiam 4 litras, tai per abu bakus nusipyliau 198 litras. Važiuojam toliau link muitinės. Susitvarkėm popieriukus muitinės. Dabar įvažinėjom į Norvegiją. Įdomu, transportiniai dirbs ar ne? Kiek procentų, kad dirbs transportiniai? Aš labai tikiuosi, tai šitoj vietoj pabandykit susistabdyti ir komentaruose parašyti, kiek duodat procentų, kad prieki dirbs transportiniai. 108, 2 ar vapšiai nedirbs. Bet sąžiningai padarykit. Iš 500 metrų Norvegijos, Švedijos sieną įvažinėsiu į Norvegiją. Tai biški galite užmėsti akį, kai atrodo Norvegijos, Švedijos siena. Tiesiog parduotuvių va yra ir viskas. Degalinė po dešinę pusę, po kairę pusę kažkokie kaip ir namukai, kaip ir kas. Be to, Švedijoje kūras kainuoja 21,9 kroną. Tai čia yra apie 2 eurus Švedijai. Įvažinėjom į Norvegiją. Norge. Ir transportiniai nedirba. Nereikės aiškinti jiem nieko. O čia va po dešinę pusę muitinės angarai ir transportiniai. Tai tekdavo, angarį nėra tekę būti, bet pas muitinę yra tekę, kad biš pratikrintų mane, prašmanuotų, ne vieną kartą jau tikrinti, gal 2 kartus ar 3. Tai va, žodžiu, įvažiavam į Norvegiją, dar beturiu, kiek aš beturiu laiko, 7,5, tai apie 2,5 valandos kelio. Ne kelio, 2,5 valandos darbo. 2,5 valandas darbą dar turiu, dabar yra po 9:11 lietuviškų laikų, vietinių po 8:11 vakars. 2,5 valandas turiu, iki pirmo iškrovimo man yra 493 kilometrai. Tai per tas 2,5 valandas turėčiau kažkur apie 160-150 kilometrų nuvažiuoti. Nevažiuosiu per Oslą, o eisiu tiesiog dešiniau. Dešiniau eisiu link Trondheimo. Tenai 6 iškrovimai, 5 iškrovimai, nes terminalė Nordline 2 vienetus atiduosiu. Tai gaunas kaip ir 5. Tai šiandien sekmadienis, rytoj pirmadienis, tai iki 12 nakties kažkur dirbsiu, plius minus. Dar reikės sustoti Kongsvingerį, nueiti cirkelį, kavelas pasimt už dyką. Kas turi puoduką. Šiandien visą dieną nuobodžiai kažkaip, taip tiesiog tiesiu keliu važiavau. Biškį ten miškais pavažiavau, o tai vien tiesiu keliu ir dabar va miškais važiuoju. Tai nieko įdomaus jum nebūčiau parodęs. Ir tai jau sniegas nutirpa,
slidumų nebėra, plus 10 šilumos, jau to tokio ekstremo nebėra, kad ten vajezu slidu, čia nusičiuoši, nuslysi, viskas. Žiemą pergyvenau, sėkmingai pavyko be Vikingų pravažiuoti, vis normaliai, tikiuosi daugiau nebeuždrėpši šalčia kokia ar sniega ar dar kažko, labai tikiuosi. Jau kaip ir balandžio antra pusė, tai kaip ir nebeturėtų, aš manau. Į šiaurę irgi turbūt neišeis važiuoti, nes sakė, krovinių į šiaurę nėra. Vapšė turi prasidėti jau tos poliarinės naktis, kur visą naktį va šitai būna. Bet aišku ne dabar, čia tik tais už mėnesį. Šiaurėje aišku anksčiau, o pietuose Trondheime kažkur ten, kur važiuoju už mėnesį, gegužės taip vidury, labiau gegužės pabaiga, kažkas tokia. Tai va, biški keista būna, kai važiuoji naktį, vidury nakties, o pro langą va šitaip va švies tiesiog. Iš vienos pusės gerai, ne taip miegas ima, bet iš kitos pusės biški balamutė, tai jau nebesupranti, kada diena, kada naktis. Tai va, žodžiu, iki Kongsvingerio 29 km iki mano degalinės ir kavelas pasiėmimą. Daugiau kaip ir nieka, bus matyti, iki kur davažiuosiu ir su kokiu vaizdu pro langą mėgosiu, gal net ne, manau, kad pravažiuosiu tą parkingą, kur stovėjau kažkurian video ten yra, kai savaitgalį praleidau prie paminklo kažkokią, prie tos didžiulės upės. Bet manau, aš toliau pravažiuosiu, o gal tam pačiam parkingė mėgosiu, neaišku, bus matyti. Nes dar virš 2 valandų darbą turiu, tai neaišku, kur vėjai mane nublokš. Tai va, žodžiu, užlėksiu Kongsvingerį kavelas pasimti ir važiuosiu toliau. Įdomu, iki kur davažiuosiu. Tai va, žodžiu, lėkiam. Čia Bayerio apturėjau neblogų. Sustojau Circle K degalinį, sakau, naeisiu kavos pasiimti. Jau pasiėmiau kavą, einu atgal. Prieki manis mašina stovi. Aš tai filmuoju, storiuką, keliu, viską. Žiūri, moteriškė stovi, man taip mojuoja, galvoju, čia dabar kas prieina arčiau muitinė. Kitus pasakui galva, kitus iš galo puspriekabės knysas palindys, tai ieška, galvoju, čia dabar kas. Kai pradėjo kratyti visų. Priekabą atidaryk, dokumentus visus ištikrina, viens išklausinėja, keits išklausinėja. Sako, tu čia dirbi po Norvegiją, nes sako, gerai angliškai šneki. Nu, sakau, dirbu čia Švediją, Norvegiją važinėju ir sakau, į Lietuvą tik atostogų grįžti. Nu, supratau, kiek laiko važiuoji su ta mašina, kiek laiko važiuoji su ta puspriekabė. Kada išlipo į 9 valandą iškeltą, kiek pauzių turėjai, tokių, kai pradėjo klausinėti klausimų, galvau, čia dabar kas, sakau, da pripaišyt kažką nori, kontrabandą, atidaryk duris, jei lindi, tikrina, papus priekabę palindi, tikrina, gale naujais, galas visas perdarytas, nes buvo sulaužėt, galvoja, gal kažką aš tinkyšis vežu. Na, žodžiu, ištikrina, viens kits išklausinėja, kabiną ištikrina. Ačiū, sako, už jūsų sugaištą laiką. Gerą likusio vakarą, visą gerą. Galvau, čia dabar kas. Nu, žodžiu, aš be linksmybių nepraeinu. Kol patikrina, pasiėmiau iš Cirkelio kavelas. Galim važiuoti toliau. Lėkiam, pažiūrėsim, kas dar toliau, kokie cirkai mūsų laukia. Važiuojam. Nu ką, viskas. Mano šiandienos darbo diena baigta. 0:00 valandų, lygi 12 valandą nakties sustojau. Šiandien paimta apie 740. Iš Karlshamno iškeltą išlipau. Tai va, iki Trondheimo beliko 321 km. Tai
Rytoj 9 ryto kylu lietuviško laiko. Tai apie 2 valandą, jeigu viskas bus gerai, bet matyt, kad daug lengvų mašinų važiuos. Tai apie 2-3 valandą turėčiau būti iškrovime. Nežinau, ar spėsiu išsikrauti. Gal tikiuosi kažkiek tai spėsiu atiduoti. Tai ką žodžiu, einu kažką užkasti lengvai ir eit miegot, nes akys jau merkės. Biški pavargau maskatuoti šiandien. Tai va žodžiu. Man saldžių sapnų, jum nežinau kaip. Žiūrėsit jūs mūsų toliau. Tai iki rytdienos. Man labanaktis. Čiau. Nu taikų. Gerą dieną ir jum. Prasidėjo įsikraudinėjimą maratons. Atvažiavau į antrą iškrovimą. Tai dabar va, iškraudinėja per šoną visos paletės iš Alytaus. Išsikrauna iš priekio, jeigu jau matas tenais. Tada varau į salą, iškrausiu šitos langus. Tada šitie 3 metrų langai. Čia 2 paletės dar iškrausiu, šitas 2 paletės čia paliksiu ir liks va tie 2 langai ir šitie vamzdeliai iš Marijampolės, kur pasikroviau, kur tik tais moteris dirba. Tai va žodžiu, pabiški, matas, materytei sunku yra iškraudinėti, tai pabiški, neskaba, norvegai yra, jie amžinai niekur neskaba. Tai pabiški išsikraudinėjom. Yra biški reikalų, bet tik tais iškrautas 1, 2, 3 tik tais paletės iškrauta, tai liko 16 palečių. Yra biški reikalų tenais va. Jo, pakraut buvo lengviau negu iškraut, nežinau, gal bandysiu aš pasiimti, kad pavairuot, nes jie labai sunkiai gaunasi.
Na va. Dar vienas krovinys iškrautas Alytaus. Dabar beliko varyti salą. Į salą varyti langus iškrauti, grįžti atgal iki Orkangerio iškrauti vamzdelius. Bet čia matyt vamzdeliai bus rytoj, nes šiandien tikrai nebespėsiu. Visą valandą užtruku, kol išsikroviu. Karšta čia eina peklančiai 16 šilumos užšyla. Tai va, žodžiu, ko išsikrovėm, judam tolyn, lėkiam. Nu, ko išsikroviau, greit miniu į keltą, kad spėt. Spėjau į keltą. Perplaukiau į kitą krantą. Tai aš dabar kultūringas žmogus, sustoju, leidžiu visiems išvažiuoti. Kad išvažiuotų visi iš kelto, nes ašgi tormazas. Na, rodo, kad galiu važiuoti. Buvo galimybė biškį perkandau. Keltas ilgas. Na va. Išlipam iš keltuką, gražiai, kaip priklauso. Visus užleidau, kad važiuotų. Na, iki iškravimo 40 km liko. Bet nemanau, kad aš šiandien išsikrausiu. Nemanau. Ai, man viena pusė. Saulutė šviečia. Šilta. 20 laipsnių šilumos. Siaubas, siaubas. Varam. Link iškravimą čia biškį palei vandenį pavažiuosiu. Gražių vaizdų bus. Na, aš važiuosiu, vairuosiu, a jūs gražiekitės.
žodžiu, atvažiavau kažkokią nesąmonę. Langus atvežiau. O kam tie langai, jeigu čia pastatas su visais langais? Nelabai suprantu. Toksai va, garažiuks kažkoks tai. Šioks bei toks. Adresas ant popierių užrašyta, a daugiau nieko nėra. Įdomiai. Aplink negyvos dvasios. Va šitaip va. Ir aš stovi. Reikėtų pasižiūrėti, ar langai neišvirta. Nes jeigu išvirta, tai bus nieko gera. Bet, ačiū Dievui, stovi labai gražiai. Uždėjau diržą vieną. Pririšiu, kad nenuvirstų. Nežinau, ką daryti. Kaime tokia stovi, valtis da kažkokia. Į daugiau nieko nėra. Kalnai. Kažkokie kalnai. Keli pastatai, viso. Ir viskas. Stovėsim čia, lauksim rytdienos. Žiūrėsim, kas bus. Atvažiuos kas nors, neatvažiuos. Reikės valdžiai skambinti. Pasakyti, kad nieko čia gero nėra, tegul aiškinasi. Daro, ko nori. Tai va žodžiu. 6:30 vakarą. Visą dieną miega nori, tai jis kažkur užkasiu. Biškį. Plaukdams keltų biškį užkandu. Dar kažkur užkasiu. Ir musėt eisiu mėgoti. Nes šių naktį neįsimėgojau vapšė. Nors ir mėgojau aš 7 valandas, bet visą dieną miegą norėjusi. Tai eisiu mėgoti. Geras oras, šilta. Saulutė šviečia, šilda. Vietam 17, vietam 20 net buvo. Tai vienoj pusėje kalno 20, 17, nusileidė žemyną į kitą pusę. Važiuoji +13 iš vis. Tai va. Šilta, sušilo orėlis Norvegijai. Dabar kaip seksis naktį mėgoti. Bus labai šilta, nebus. Tai va žodžiu. Aš einu valgyti. Gal video sueditinsiu. Ir mėgoti. Gal pavyks išsimėgoti. Tai va žodžiu. Jums geros dienos. Gerą rytą, gerą vakarą, nežinau. O man saldžių sapnų. Susimatysim sekantį kartą. Čiau, paka.